Sveiki. Už ką aš dėkingas Kauno kolegijai? Už 4,5 nuostabiai praleistų metų. Tai ir patirtis, puikios studijos, fantastiškas studijos gyvenimas. Taigi, esu labai nuoširdžiai dėkingas ir sakau ačiū Kauno kolegijai. Iš tikrųjų, norėčiau padėkoti Kauno kolegijai už tai, kad suteikė ne tik išsilavinimą, bet ir platesnį požiūrį į gyvenimą, bendražmogiškas vertybės, išugdė empatiją ir suteikė laisvę rinktis darbą, kurį aš šiandieną mėgstu. Be abejo, turiu paminėti, kad esu labai dėkinga dėstytojams, kurios tuo metu mane stūmė, skatino, drąsino visur eiti dalyvauti. Jų pasitikėjimas, jų tikėjimas manimi ir skatinimas man leido suprasti, kad taip tikrai aš galiu. Aš sugebėjau dėka kolegijos pasidaryti savo verslą ir tuo pačiu įdarbinti dabar jau buvusius studentus tos pačios Kauno kolegijos. Kauno kolegija man atnešė neaprėpamą skaičių galimybių. Viena jų praktika ne tik Europoje, bet ir pačioje Australijoje. Taip pat Kauno kolegija man suteikia puikius komunikavimo įgūdžius, bei aš daug geriau planuoju savo laiką. Taigi Kauno kolegija yra išties puikus mano studijų pasirinkimas.